prie rinktinės visą laiką yra malonu prisijungti. Gal to polsio per daug ir nebuvo po sezono pabaigos, bet nuotaikos geros, darbuojamės, smagu visus matyti. Tai puikiai, manau, kad visi nuo mažų dienų pažįstami, visi esam kartu žaidę. Tikrai, kaip sakoma, naujų veidų yra, bet visi pažįstami, taip kad nėra nieko keisto. Taip, tai Marius, ką jau vis tiek senbuvis rinktiniai daug metų, vienas pagrindinių rinktinės žaidėjų, taip kad čia, manau, niekam nekilo klausimų, kas bus kapitonas.